Nėra Tomo Galecko, kai nėra Ausėja. Balašovas, geras numetimas ir Fiodorovo dvitaškis. Šiose rungtynėse kol kas tuščias. Balašovas perima kamuolį. Fiodorovas labai lengvai pakelia varžovą iš po krepšio. Atsisiktas. Nunčiait kartą jau reikia. Čia buvo kontaktas pražangos. Arbitrai nefiksuoja. Fiodorovas vėl laisvas. Meta taikliai. Štai gavo bloką iš Bubrovo. Fiodorovas, ryštingas reidas po krepšiu ir... Daismit nuo tiem jauna užlaukumą. Varnas, Garam Gajana, neprasys viņu metiens, bet pirmais pie atlaikų šarpų. Sugebėjo svečiuose įveikti Kėdainių Nevėžį. Blokuojamas. Iljaso Nagimovo metimas, jaunas vaikinas. Paskutinę sekundę išmetė Mačiulyje. Valunta, perdamas Fiodorovui, du taškai. Jos komanda abie ekipos turnyro lentelės viduryje taip, kad pergalė galėtų įpūsti. Pasvalio komandai, Ignas Fiodorovas išmetė. Fiodorovas. Pataiko Ignas Fiodorovas. Šuo brydė, jėta atkalia į sardzybą. Mums precis 3. Aišku, jis būtų galėjęs būti ir didesnis į tokį planą. Turėtų Petrauskas ir Virginijus. Jis tikrai neblogai valdantis kamuolį, gali neblogai žaisti nugarą. Na, tik šį kartą klysta, akivaizdžiai. Fiodorovo šou! O taip! Aš tai žaidėjęs, bet matome, kad šį kartą jam nepavyko pataikyti. Žiūrėsime, kaip seksis toliau atakuoti pasvaliečiams. Jie kol kas turi 17 taškų persvarą. Čia gražus Fiodorovo reidas. Jelgavs. Nu, Jelgavs basketball schools. Gersons pārnāca uz Valmieru. Nu, šeit Kaufmans pazaudēja bumbu un bums trieciens no augšas. Varžovai tolimus metimus. Na taip, kai kurie buvo slitingi, bet buvo ir lengvų. Ignas Fiodorovas, 2 taškai plus pražanga. Pasvaliečiai kol kas yra prasižengę tik vieną kartą. Galeckas labai kibi gynybą. Čia Fiodorovas ir 2 taškai bei pražanga. Jis sako, mes savus komandus uzbrukomu. Ar mūgur? Valunta, Galeckas. Geras perdėmės Fiodorovo, šis šoklus vaikinas. Jis pils 4 būtų punktų, 4 pārtvērtas bumbas, 12 liederības koeficentu punkti. Precīzi no tālai. Jis neblogą metimą. Iš distancijos dar vieną klaidą atlieka svečiai Fiodorovo. Izskatās laukumā droši vien. Tas viss ir daudz citādāk. Un... Šo komandos draugu. Brovas Fiodorovas. O, tu taškai. Atmeto Jūzam. Jūz Bobrovam. 3 punktų metiens nuo stūrį. Ir tam nebuvo pasiruošę pasvaliečiai. Tonis Peilas. Pelno taškus. Ignas Fiodorovas atsako. Galeckas. Atsaugiena Antos Fiodorovs. Un... Balašov, Ausės, ne. Nusileidžia žemyn. Balašovas, Ausės. Fiodorovas. Pataiko su sirena. Jāspēlē vēl 5 minūtes. Nu, grūti šobrīd Valmieriešiem iet. Šeit arī kārtējais ātrais uzbrukums. Fiodorovs triec bumbu. 2 savaites. Vēl spaudimas no galinės. Dar viena klaida, Fiodorovas iki galo iš pokrepšio. Turėjo 10 arba daugiau pelnytų taškų. Net 7. Pasvaldus komanda. Fiodorovs. Na, 3 punktų metienu un 3 punktų grozā. Perimtas kamuolys. Jūsų rankose. Atliktas perdamas Valuntai. Šis... Po krepšiu, įkertant šiam Fiodorovui, 2 taškai. Jelgavs, basketbolo audzētim, kurš pēdējos gads jau pavad Valmierā, un šodien savas iespējas gan labi izmantojas. Visavičus. Ignas Fiodorovas, sudėtingas jo metimas ir pataiko dabar Ignas Fiodorovas. Penktasis jo taškas, pirmasis. Šis Rainui Harrow. Harrow 3 taškių metimų galėtų pelnyti 30 tašką, nėra. Ima kamuolį Fiodorovas.
Dar 14 sekundžių atakai. Nepagaili. Perdavimo čia. Lietuvas Fedorovui. Štelės svečiams. Zacharovas iš toli. Šiandien Aleksandras Zacharovas iki šio momento tritaškių dar nebuvo metęs. O tikrai nepateisinama. Taip. Šties vidurėje padovanotas kamuolys varžoms. Koks puikus Girdžiūno driblingas. Šiek tiek pritruko. Fedorovas įjungia šeštąją pavarą. Duoda kamuolį Varnui. Bando suklaidinti Milaknį. Jankūnas stepautas. Labai geras perdavimas į baudos aikštelę kirtusi Ignui Fedorovui. Šošiui kamuolys įsprūsta iš rankų. Ignas Fedorovas mažina skirtumą. Fedorovas. Neblogas buvo jo pirmasis pasirodymas aikštėje, jis bandė žaisti aštriau, tą patį daro ir dabar. Atmeta kamuolį per save, atmestas kamuolys Steponui Babrauskui. Na, norėtųsi, kad dažniau būtų geriau su kamuoliu. Gražių vaizdų prisižiūrėtume į valias. Du taškai ir nesportinė pražanga. Kete, Ignas Fedorovas pasirodo aikštėje. Krepšininkas vienas iš nedaugelio likęs po praėjusią sezoną ekipoje. Bobrovas tokius metimus privalo realizuoti. Ignas Fedorovas. Panašiu metu 18.45 Kauno Žalgiris savo tvirtovėje sutiks Utenos Juventus ekipą. Po šios dvikovos, kurią rezultatą nesužaidžia prieš Zacharovą. Čia Medfordas Zacharovui. Zacharovas bandė atiduoti kamuolį Volkui. Šį kartą gal jau reikėjo sužaisti ir egoistiškiau. Į Bostas. Fedorovas. Geras perdavimas Lekūnui. Ir... čia yra erdvės, galima atlikti perdavimus. Galeskas, trisas. Būti. Jāmeniņšī, mainiekiem bija pat 13 iespējas mēs no soda metienu līnijas un tikai 6 no tām tika realizētas. Būtībā tur arī izšķīrās. Čia pat praranda. Kažkurē prasmē. Situācijā, kur viņš piespēlēja Andrijam Miškam, labi, Miški tur nedaudz saminstinājās un pēc tam guv grozu, bet nu... Sokas dešinėje. Arolo užtvara. Blokuoja Soko metimą. Kabinas. Pučia, pučia čia peilo.